Rapolas Čirba, Benedikto Čirbos brolis, Reventrev Drift Team. Rapolui tai berods pirmasis sezonas. Stengėsi nepraleisti nei vienų varžybų. Iš esmės tikrai akise tobulėjantis asmuo. Be abejo, manau, kad šeimyna irgi nemažai padeda tobulėjimo klausimų. Raimondas Petrauskas ruošiasi, o tuo tarpu Rapolas Čirba 0 taškų, kažkur tai padaro riebę klaidą. Važiuoklė tikrai gali padėti jums keisti važiavimo kryptį ir išlaikyti stabilumą posūkiuose, ko iš esmės ir teisėjai reikalauja. Tuo tarpu Nedas Bilevičius, puikiai mums žinomas driftininkas, 92 skaitiniai balai, puikus jo rezultatas. Rapolas Čirba, antrasis jo skaitinis važiavimas. Gražus aidas nuvilnyja pro pušyną čia Druskininkuose, baigiant skersti tas galinės padangas. Rapolas Čirba baigė savo kvalifikaciją. Klausimas dabar, kiek balų skirs Jakub Tarasevič, Darius Balys ir Aurimas Vaškelis. Teisėjų trio, su kuriais... Ponas ir ponai, Rapolas Čirba 16-asis buvo pagal kvalifikaciją per patį viduriuką. Čia Kristupas Pakėnas jam iš paskos, 17-asis pagal kvalifikacinius rodiklius. Abu važiuoja tikrai pakankamai tandemiškai tvarkingai, vienas šalia kito. Rapolas puikus persmetimas čia. Šioks toks kontaktas ir panašu, kad čia gali būti, kad Kristupas Pakėnas gaus šiek tiek pilos už tai. Ir manau, šiandien atvykęs palaiko savo brolį. Taigi, Pakėnas priekyje, Rapolas Čirba iš paskos persistengia. Čirba, ajajajajaj. Vienaip ar kitaip mes galime vertinti tai pagal lead runus, tačiau norint įsiaiškinti iki galo santykius mes padarome labai paprastai. Ponios ir ponai, one more time. Dar kartelį pakartotinė dvikova tarp Rapolo Čirbos ir Kristupo Pakėno. Dar kartelį pamatysime juos trasoje. Arba Rapolas Čirba, arba Kristupas Pakėnas. Būtent jie kovoja pakartotinoje dvikovoje. Rapolas Čirba priekyje. Kristupas Pakėnas iš paskos. Labai prastas Pakėno manžas. Labai prastas apskritai požiūris į driftą. Labai negerai padaro Kristupas Pakėnas, važiuodamas toje trajektoriją. Panašu, kad, perdegė Kristupas Pakėnas, nelabai orientavosi. Čia ir Rapolas Čirba dar. Ir jam truputėlį trūko sėkmės iki galutinio. Dar kartelį. Įdomu, kaip šis chaosas susibaigs. Jūsų dėmesį Kristupas Pakėnas priekyje, Rapolas Čirba iš paskos. Geroji antroji įskaitinė zona. Kol kas čia visi pilotai pakankamai gerai susitvarko su šia įskaitinė clipping zona. Rapolas šiek tiek trumpina trasą, važiuodamas vidumi. Kristupas Pakėnas kol kas daro neblogą darbą bent jau šioje trasos dalyje. Persimetimas pro Wi-Fi. Kristupas Pakėnas kliudo ir paskutinė įskaitinė clipping zona pakankamai gerai. Čia Rapolas Čirba irgi gerai dirba, važiuodamas iš paskos. Ir čia... Ponios ir ponai, laimėjo numeris 27 Kristupas Pakėnas. Taigi šiandien turim šeštadienį, ryto dieną, surinko 87. Man yra labai daug, nors tikriausiai galėjau daugiau, bet man pasisekė. Tačiau top 30 moja pasieto Lukas, Nesas. Esu
Esu įsitikinęs, kad turėjau šansų laimėti, bet privėliau klaidų ir to pasekoje gavau nulį. Rapolas Širba, pirmas sezonas čempionui. Rapolas Širba, pirmas sezonas šiam jaunuoliui. Daug dar reikia atidirbti Rapolui, bet su kiekvienomis varžybomis matosi, kad tobulėja Rapolas. Benedikto Čirbos brolis. Na, bus sunku įsikovoti Širbą. Gerai, atitaiko šią kilpą Rapolas. Puikiai ir labai tvarkingai. Kol kas trajektorija tikrai iš esmės puikiai. Nešasi labai daug greičio čia Rapolas. Na, paskutinė skaitinė clipping zona tikrai turėtų būti gerokai plačiau paimta, bet šiaip kol kas Rapolas. Tarpu Edvinas Savickas susitiks su Gustu Valainiu ir ten tikrai bus rūgštu. O dabar, ponios ir ponai, Lukas Banevičius ir Rapolas Širba. Gražiai Rapolas išvažiuoja irgi maksimaliai plačiai paskui Luką Banevičių. Beje, pastarasis kvalifikavosi aukštoje 4 vietoje, surinkęs daugiau negu 90 skaitinių balų. Rapolas Širba stebina mūsų ir aplinkui esančią bendruomenę. Oi, dabar labai negerų kampų pasistato Rapolas. Netoje vietoje turėjo atsidurti Rapolas, tačiau, na, yra kaip yra. Lukas Banevičius tuo tarpu, kaip visada, chirurgiškai gražiai pagal skalpelį važiuoja tojomis trajektorijomis, kur ir reikia daryti pjūvį. Dar kartelį jūsų dėmesį pakartojamas, maksimaliai plačiai Lukas Banevičius važiuoja. Beje, labai stebėtinai gerai laikėsi didžiąją dalį trasos Rapolas Širba. Tik tai čia ties Wi-Fi šiek tiek metėsi bereikalingai į dešinę pusę. Tada šiek tiek komplikavosi jo paskutinioji kilpa ties 8-ąją įskaitinė clipping zona. Finišas lygtais atrodo kaip ir nieko, bet čia bus atimta nemažai taškų iš Rapolo Širbos iš esmės. O dabar Rapolas Širba priekyje, Lukas Banevičius iš paskos. Geresnė trajektorija buvo Lydrano iš Luko Banevičius, bet Rapolas dirba savo darbą, tuo tarpu spaudimas šiek tiek yra paduotas Luko Banevičius Rapolo Širbos naudai. Persimetimas. Na, kažkaip atrodo, kad Lukas Banevičius nepersistengė bespausdamas savo oponentą, bet kokiu atveju turim, ką turim. Ir dėmesio dar kartelį šio važiavimo pakartojimas. Pro Wi-Fi antroji skaitinė clipping zona. Čia buvo geresnės Lydranas iš Luko Banevičiaus pusės, tačiau Rapolas Širba irgi netoli tobulybės. 4 skaitinė zona, 5 taip pat. Laikėsi per 1,5–2 metrus Lukas Banevičius čia. Čia sinchronas pro antrąjį Wi-Fi buvo tikrai pakankamai stabilus. Finišas netoks sklandus iš Luko Banevičiaus, bet yra kaip yra, bendras vardiklis yra priimtas, laukiame teisėjo sprendimo. Ir sveikiname 36 numerį Lukas Banevičius, keliauja top 16. Taigi šiandien turime sekmadienį, semi-pro dieną. Kvalifikacija visose treniruotėse sekėsi, nepasakyčiau, kad per daug gerai. Tai pirmoje sesijoje po pirmos sesijos išėjo susigaudyti slėgius. Antroje sesijoje nelabai pavyko paimti poros klipų. Tai atsispindėjo ir kvalifikacijos važiavimuose, taip pat nepaėmiau
vieno klipino, kurio trūko iki geresnio rezultato. To pasekoje gavau 76 pirmų važiavimų ir 79 antrų. Pirmam važiavime dar toj pačioj vietoje buvo užstrigęs ankabos pedalas, bet spėjau susivokti, ką reikia daryti. Perspiriau vėl sankabą ir jis grįžo į vietą. Po top 3-2 susitikome su draugu iš Ukmergės, tai Luku Banevičium. Buvo, sakyčiau, tikrai nebloga kova. Lyde padariau klaidų, Čeise irgi padariau vieną tokią didesnę klaidą ir to pasekoje pralošiau. Bet, kaip pirmas tikrai normalus ir suvažiuotas porinis, kurio nepralaušiau, taip sakoma, sausai, tai aš jo visai džiaugiuosi. Tai va, tiek iš šiandienos.